Kalavijuočių ordinas, siekdamas išplėsti savo teritorijas ir įtvirtinti krikščionybę, nuolat rengė žygius į Baltų žemes. 1236 metais ordinas surengė didelį žygį į Žemaitiją, kuri tuo metu buvo viena iš paskutiniųjų pagoniškų teritorijų regione. Kalavijuočiams grįžtant į žygio, kuriuo metu jie plėšė ir puldinėjo vietinius gyventojus, jiems kelią pastojo kunigaikščio Vykinto vadovaujama žemaičių kariuomenė. To pasakoje įvykęs mūšis turėjo didelę reikšmę ne tik baltų tautų istorijai, bet ir visai Lietuvai. Sveiki atvykę į įdomiausią dokumentikos kanalą, kur šiandien aš jums papasakosiu apie garsųjį Saulės mūšį. Jeigu norite daugiau panašaus turinio apie Lietuvos istoriją, nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų YouTube kanalo, kad nepraleistumėte naujausio video. O dabar gero žiūrėjimo. Nesvetingose rytų Baltijos pakrančių pelkėse ir miškuose gyveno finougarai ir baltų gentis. Kartu šios gentis suformavo vieną iš paskutinių pagonybės bastionų Europoje, kuri iš esmės dar buvo nepaliesta Romos katalikų bažnyčios įtakos. Pradedant kryžiaus žygius į Pabaltijį ir nukariavus pirmasis Lyvių žemes, 1186 metais buvo įkurta Livonijos vyskupija. Tada buvo skirtas pirmasis vyskupas Meinardas, kuris buvo apsistojęs Ikškilėje. Pačioje 12 amžiaus pabaigoje įkūrus Rygą, vyskupo rezidencija buvo perkelta tenais. Rygos arkivyskupija buvo laikoma svarbiausia Marijos žemės valda, o pas arkivyskupas aukščiausiu visos konfederacijos valdovu. Popiežiui Grigalijui IX pretekstą įsikišti Livonijos reikalus davė ginčas dėl naujo Rygos vyskupo skyrimo. Ginčą spręsti ėmėsi asmeninis popiežiaus atstovas Balduinas Alnietis, kuris įsprendė ginčą Mikalojaus naudai, bet tuo popiežiaus atstovas neapsiribojo ir liko Livonijoje ir ėmė kištis į jos valdymą, gerokai pašokdindamas Kalavijuočių ordino riterius. Tuo metu Kalavijuočių ordinas buvo ką tik pradėjęs puolimą į pietus nuo Dauguvos. Pretekstą tam davė Žiemgalių ir Kuršių įsiveržimas Livoniją 1228 metais, po kurio Kalavijuočiai iš karto surengė žygį prie Žiemgalius, o 1229 metais ir į Lietuvą. Buvo nuniokota Nalšios žemė ir joje sumušta Lietuvos kariuomenė. Kalavijuočių puolimas vyko sėkmingai, o Žiemgalių ir Lietuvių nuostoliai buvo dideli. Šiaurės Kuršo gyventojai buvo priversti kreiptis pagalbos į Rygos vyskupą dėl 1228–29 metų ištikusio bado. Už pagalbą jie pažadėjo mokėti duoklę Rygos vyskupui, miestui ir Kalavijuočių ordinui. Lietuvos padėtis po šio patirto pralaimėjimo ilgą laiką buvo sunki. Anksčiau, gal net kasmet rengė karų žygius į kaimynines žemes, lietuviai beveik nutraukė savo antpuolius iki pat 1238 metų. Toks ilgas tarpas leidžia manyti, kad per šį mūšį galėjo žūti tuometinis Lietuvos valdovas ir prasidėjo kova dėl valdžios, iš kurios nugalėtų išėjo Mindaugas. Balduino Alniečio Livonijoje sukelta sumaištis gerokai pasitarnavo Lietuvai, duodama atokvėpį šiuo sunkiu laikotarpiu. Kokia Mindaugo padėtis buvo tuomet yra sunku pasakyti, bet kadangi Lietuvos pasyvumo laikotarpis ėjo jau į pabaigą, galima manyti, kad Mindaugas jau buvo įsitvirtinęs Lietuvoje. Žemaičių kunigaikštis Vykintas, vadovavęs Saulės mūšiui, buvo Mindaugo brolio žmonos brolis, taigi Mindaugo žmogus. Visa tai leidžia manyti, kad Saulės mūšyje dalyvavo jau Mindaugo suvienyta Lietuva. Balduino Alniečio tikslas buvo sukurti Livonijoje tiesiogiai popiežiaus valdomą valstybę, neužmirštant žinoma ir savo vaidmens joje. 1230 m. gruodžio 28 d. jisai sudarė sutartį su šiauriniu Kuršių kunigaikščiu Lamekinu, pagal kurią Kuršiai įsipareigojo priimti krikščionybę ir popiežiaus paskirtą vyskupą, bet išsaugojo savo politinę nepriklausomybę nuo Rygos. Netrukus į šią sutartį Balduinas įtraukė ir daugiau Kuršių žemių, įskaitant livoniečiams jau pasidavusią Valemą. Kalavijuočiai Rygos vyskupas galėjo likti be nieko, o Kurše turėjo atsirasti nuo jo nepriklausoma krikščioniška valstybė. Šito jiems jau buvo per daug. 1231 metais Kalavijuočių magistras Folkvinas skubiai ieškojo sąjungininkų ir netgi kreipėsi į Prūsijos nukariavimą pradėjusi galingą vokiečių ordiną, prašydamas leisti Kalavijuočiams prisijungti prie jo. Tačiau derybos vyko vangiai ir užtruko netgi 6 metus, nes Kalavijuočiai siekė išlaikyti savo autonomiją.
Kalavijuočiai ryžosi stoti į atvirą kovą su Balduinu Alniečiu. Pastarajam išvykus pas popiežių 1232 metų pradžioje kalavijuočiai perėmė visas su Balduinu sutartį sudariusias Kuršių žemes. Tuo tarpu pats Balduinas 1232 metų sausio 29 dieną iš popiežiaus Grigaliaus IX gavo legato įgaliojimus bei buvo paskirtas Žiemgalos vyskupu. Vokietijoje jisai surinko kariuomenę kryžiaus žygiui ir patraukė su jie prieš kalavijuočių ordiną. Livonijoje jisai pasirodė 1233 metų Liepą ir iš karto pabandė jėgą užimti Taliną. Kalavijuočiai sumušė Balduiną Katedros kalno mūšyje. Nieko nepešęs, 1234 metų pradžioje Balduinas paliko Livoniją ir popiežiaus kurijoje pradėjo teismo procesą prieš kalavijuočius ir jos rėmusi Rygos vyskupą. Grigalius IX 1234 metų vasario 9 dieną atleido Balduiną iš legato pareigų. Tad 1233–34 metais Livonijoje vyko tikras vidaus karas ir suformavo dvi stovyklas. Vienoje pusėje Balduinas ir jį remianti Estijos diduomenė, kitoje kalavijuočių ordinas, kuris aktyviai ieškojo sąjungininkų. Ši sąjungos paieška atvedė kalavijuočius į unikalią sąjungą su stačiatikiška Naugarduko žeme. Jie rado sąjungininką kunigaikščio Jaroslavo asmenyje, kuris parėmė kalavijuočių ordiną vidaus kare ir 1234 metų kovą surengė karo žygį į Balduino sąjungininkų žemes. Nusiaubė Tartų vyskupo valdas ir sudegino Kerknos Cistersų vienuolyną. Į ginčą su kalavijuočiais įsitraukė ir Danijos karalius Valdemaras II, pretendavęs į tas pačias šiaurės Estijos sritis kaip ir Balduinas. 1236 metų pavasarį popiežius Grigalius IX paskelbė savo nuosprendį Balduino Alniečio ir Valdemaro II byloje prieš kalavijuočius. Nors Balduinas su savo kaltinimais ir nieko savo nepasiekė, popiežiaus sprendimas dėl šiaurės Estijos buvo smūgis kalavijuočiams. 1236 metų balandžio 10 dieną popiežius pareikalavo Taliną su apylinkėmis perduoti Danijos karaliui. Kalavijuočiai turėjo netekti apie 40% savo valdų. Tačiau prieš priimdamas šį sprendimą popiežius suplanavo ir savotišką kompensaciją kalavijuočiams. 1236 metų vasario 15 dieną legatui Vilhelmui Modoviečiui pavedė Vokietijoje skelbti kryžiaus žygį prieš pagonis. Tai bus pirmasis kryžiaus žygis į Lietuvą. Žygiui turėjo vadovauti magistras Folkvinas, kuris nenoromis pakluso popiežiaus valiai. 1236 metų vasarą Rygoje susirinko kryžininkai, vadovaujami grafo Henriko II ir Teodoriko Hazeldorfo. Jie nekantravo kuo greičiau žygiuoti į Lietuvos žemes, tačiau kalavijuočių magistras Folkvinas prašė duoti daugiau laiko pasiruošimui ir žygio pradžią atidėjo iki rugsėjo pradžios. Per tą laiką jisai sugebėjo suburti įspūdingą kariuomenę, netgi 8700 kareivių. Folkvino vadovaujama kariuomenė iš Rygos patraukė link Šiaulių, pakeliui plėšdama gyvenvietės. Kaip skelbė Lietuvos Livonijos kronikos, čia jie degino ir plėšė, į kelis būrius išsklidę. Džiaugdamiesi aplinkui siaubė kraštą, skersai ir išilgai. Tai buvo grobiamasis žygis, kurie paprastai trukdavo iki 2 savaičių. Rugsėjo 21 dieną sugrobio atsitraukianti kalavijuočių kariuomenė visą dieną žygiavo per pelkes ir miškus. Jiems priėjus upelį jie pastebėjo lietuvius. Folkvinas norėjo iš karto žygiuoti pasitikti lietuvių ir stoti į kovą, nes dar buvo galima pasirinkti patogesnę poziciją. Bet tam pasipriešino atvykėliai kryžininkai, pareiškė, kad čia jie nekovos, jiems ši vieta buvo nepalanki ir jie praras savo žirgus, o kovoti pėsti jie tiesiog nenorėjo. Kryžininkai liko nakvoti prie upelio, tikėdamiesi, kad jis pridings juos nuo lietuvių, o Folkvino kalavijuočiai apsistojo kiek kitoje vietoje. Išaušus rugsėjo 22 dienos rytui, lietuvių kariuomenė vadovaujama žemaičių kunigaikščio Vykinto priartėjo prie stovyklavietės. Lietuvių pusėje buvo apie 6000 karių. Kryžininkai tuomet nusprendė trauktis,
Tačiau pasirodė, kad nakvynės vieta iš vienos pusės su papelke, o likusi atsitraukimo kelią lietuviai užkirto ir privertė juos kautis. Pasak kronininkų, kryžininkai beveik negalėjo priešintis, todėl pakriko. Bandė pasprukti iš apsiausties ir buvo užmušami, net nesigindami. Jie gynėsi raiti, kol jų žirgai krito kovoje, o po to darė ir pėsti. Bėgančius kryžininkus persekiojo ir žudė žiemgaliai. Tuo tarpu Folkvino vadovaujamų kalavijuočių panika nepaveikė ir jiems pavyko išsirikiuoti į gyvą sieną, prieš kurią buvo naudojami medžiai kaip taranai. Kovoje žuvo magistras Folkvinas su 48 broliais. Šis mūšis buvo itin žiaurus, abi pusės patyrė didelių nuostolių, tačiau pas kryžininkus tik kas 10 kareivis grįžo namo. Šis kalavijuočių pralaimėjimas buvo didžiulis smūgis, susilpinęs ordino galę ir sustabdęs jos ekspansiją į Baltų žemes. Po šio pralaimėjimo ordinas buvo priverstas susijungti su kryžiuočių ordinu, jiems labai nepalankiomis sąlygomis. Saulės mūšis turėjo didelę reikšmę baltų tautų istorijai, įrodydamas jų gebėjimą pasipriešinti agresijai. Kurį laiką Livonija buvo paralyžiuota vidinių konfliktų ir negalėjo nei tęsti ekspansijos į Lietuvą, nei apginti savo užkariavimų į pietus nuo Dauguvos. Livonijoje sumažėjo valstiečių ūkių maždaug perpus. Tad Livonija dėl Saulės mūšio sukeltos krizės dvigubai susitraukė ir buvo draskoma vidinių konfliktų. Tuo metu Lietuvos valstybei tai buvo labai svarbus laimėjimas. Lietuva gavo atokvėpį iki 1244 metų, kuomet Livonijoje įsitvirtinęs vokiečių ordinas pradėjo naują Kuršo kariavimą. Tuokart Mindaugui jau nebepavyko sustabdyti šios ekspansijos. Tačiau atokvėpio laikotarpis leido Lietuvai sustiprėti. Vykdydamas sėkmingus antpuolius į tuomet mongolų nuniokotą Rusią, Mindaugo Lietuva išplėtė savo įtaką Rusijoje. Prie jos buvo prijungta Naugarduko žemė. Tai dėjo pagrindus didesniai valstybei, kuri vėliau sugebėjo sėkmingai atsilaikyti prieš dar pusantro šimtmečio trunkančius kryžiuočių antpuolius. Tai tiek apie žymųjį Saulės mūšį. Jeigu norite daugiau panašaus turinio, nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų YouTube kanalo. O dabar ačiū, kad žiūrėjote ir iki susitikimo kitame įdomiausios dokumentikos video apie Lietuvos istoriją. Patinka įdomioji dokumentika ir norite daugiau kokybiško turinio, ne tik apie mūsų supantį pasaulį, bet ir apie Lietuvos istoriją? Prisidėkite prie turinio kokybės gerinimo, mus paremdami per Contribui platformą. Nuorodas rasite po kiekvieno video aprašymo. Taipogi galite prisidėti per YouTube ačiū funkciją, pasirinkdami paramos sumą. Jūsų palaikymas leistų mums tobulėti ir vystyti įvairiausių video projektus, tokius kaip Lietuvos miestų istorija. Pažinkime mūsų supantį pasaulį kartu su įdomiaja dokumentika.